kuo skiriasi noriu nuo reikia? Noriu vat čia ir dabar ir viskas. Taip noriu, kad net reikia, ar ne? Duodi vaikui zefyrą, štai. Nevalgyk jo 15 minučių, už 15 minučių gausi dar vieną. Sako, kodėl šitas žmogus čia sėdi ant žemės ir čia prie jo dėžutė jisai prašo pinigų. Gatvėje prašyti yra kraštutinis atvejis. Tai aš apie tai kalbu su 5-mečiais. Ir tada prasideda tokie sudėtingi klausimai. 5-mečiai supranta daug daugiau, negu mes galvojame. Per savo karjerą daug uždirbo ir tuomet tiesiog prasidėjo narkotikai, daug moterų. Garsus verslininkai, dainininkai, jie turi labai daug turto, bet nesugeba jo išlaikyti. Milijonieriai bankrutuoja. Čia yra neišmoktas pamokos vaikystėje, kaip išleisti pinigus ir kaip taupyti. O turim tokių pavyzdžių Lietuvoje? Turim tokių pavyzdžių Lietuvoje. Sveiki, mėly žiūrovai, tai šiandien trečioji pramoka su Ieva ir Nerium ir šiandien kalbėsim apie vaikystėje neišmoktas finansinio raštingumo pamokas ir kaip milijonieriai bankrutuoja. Taip. Ir ar gali tai būti? Apie tas neišmoktas pamokas, kurios velkasi po to visą gyvenimą, kurias, aišku, mes paskui perduodam savo vaikams. Taip. Tiksliau, neperduodam pamokų, kurias turėtumėm perduoti ir kokias jas turi pasekmes. Tai. Mes truputėlį kalbėjome praėjusiai laidoje apie loterijų laimėtojus, kaip jie nemoka išleisti pinigų, bet čia yra reti pavyzdžiai. Daug dažnesni yra pavyzdžiai, kaip įvairiausiais būdais praturtėja žmonės nežino, ką daryti su pinigais, nežino, kaip tuos pinigus išleisti. Tai šiaip jau ir yra trys tokios bazinės pamokos, apie kurias turbūt reikia pakalbėti ir padiskutuoti. Tai yra, kaip yra uždirbami pinigai, kaip yra išleidžiami pinigai ir kaip yra taupoma. Bet kaip tu manai, kada reikia su vaikais jau pradėti kalbėti apie tokius dalykus, kad pinigų medis tai nėra tas medis, ant kurio iš tikrųjų auga pinigai, o kad pinigų medis toks jau yra tiesiog pavadinimas. Ir kada jau verta su vaikais kalbėti apie taupimą ir apie tai, kad tu negali išleisti visos tėvų algos ant dar vieno žaislo, kuris yra identiškas toks, koks namuose guli nenaudojamas. Tai manau, kad vis tiek... Kaip tavo šeimoje viskas vyksta? Jo, pirma pamoka tai vis tiek turbūt yra pasakyti, kad ištekliai yra riboti. Taip. Net jeigu šeimoje yra neriboti ištekliai daugeliu atveju, tai bet čia yra vienas iš dalykų, kurio, pavyzdžiui, nežino daug staiga praturtėjusių žmonių. Kaip išleisti pinigus. Va daug kam atrodo, kad išleisti pinigus, tai jūs manęs čia nemokykite, aš čia jūs pamokysiu, kaip išleisti, ar ne. Bet čia yra viena iš didžiausių klaidų, spontaniški pirkimai, pirkimo to, ko tau nereikia, to, ko tau negali leisti, to, kas paskui reikalaus papildomų išlaidų, daugybė dalykų. Tai kaip išleisti pinigus reikia mokyti, bet vaikai ir turi žinoti labai ankstyvam amžiuje, kad pinigai, kaip tu sakai, ant medžių neauga. Mhm. Iš žemių nėra iškasami ten. Taip. Su vaikais reikia pradėti apie tai, kad na, uždirbti reikia pinigus. Aišku, tai yra proga papasakoti vaikams, ką tu dirbi, kaip tu dirbi. Ne visiems tai yra lengva papasakoti. Jeigu tu esi ten šaunus amatininkas, statai namus, tinkoji sienas, gamini žaislus, tai lengva lengva papasakoti. Taip, jeigu tavo darbas apčiuopiamas, tai yra ok, bet taip. Jeigu tavo darbas nėra apčiuopiamas, jo, tai vaikas pas manau lieka nesupratęs. Ir kai, žinai, kartais reikia į klasę, kad ateitų vienas iš tėvų ir papasakotų apie savo profesiją ir amatą, tai dažniausiai ir būna. Odontologai, daktarai, policininkas, gaisrininkas, kur tos profesijos iš tikrųjų vaikams įdomios. Bet kaip tu galvoji, bet kaip bankininkas paaiškintų vaikui 5 metų, ką daro bankininkas? Dirba su pinigais, manau. Žinok, aš ir vaikystė, man atrodo, iki kokių gal, nežinau, 8-7 metų, mano svajonė buvo dirbti pardavėje, nes ji visą laiką liečiasi prie pinigų. Mm. Aš va taip galvojau vaikystėje. Dabar jau supranti šiek tiek kitaip. Tai ir man šiaip labai aktualu, nuo kokio amžiaus reikia jau pradėti. Nes, pavyzdžiui, sakykim,
mano dukrai yra 3 metai, nu, jau tu su jie gali pradėti kalbėti ir apie tai, kad verta taupyti, kodėl verta taupyti, ir kad geriau tu neišleisk ir nenusipirk kažkokio Pokemono už 1 eurą, nes jeigu susitaupysi 10 eurų, tu jau galėsi nusipirkti savo svajonių vienaragį, o ne tą Pokemoną, kuris tau yra nėra įdomus. Taip. Bet, pavyzdžiui, aš dar namuose labai akcentuoju ir mūsų viena iš šeimos vertybių, ir kurią mes norim savo vaikam įdėkti, yra tai, kad ne tai, kad verta taupyti ar ne, bet kad į namus ateitų tik tai tie daiktai, kurių iš tikrųjų reikia ir kurie bus naudojami. Tai aš nuo, manau, vienų metukų visą laiką vaikam akcentavau ir akcentuoju ir manau, kad dar ilgai akcentuosiu, kad geriau turėti 2 meškinus ir su jais užmigti, nei turėti pilną kambarį meškinų ir tu net nežinosi nei koks kurio vardas. Ir darbą norisi akcentuoti savo vaikams tai, kad nu, ne daiktai tau neša laimę ir kad tau nereikia aplink lovą apsidėti 50 žaislų, kad tu ramiai miegotum, nes ne nuo to priklauso. Tai, bet visi šitie dalykai, kad ir mažas daiktų kiekis namuose, nu, jis yra visiškai susijęs su finansiniu raštingumu. Tai Nuo vaikystės ir prasideda tos pamokos, nuo to, kaip gauti pinigus, kaip išleisti ir kaip taupyti. Tai aišku, kad, ką tu sakai, žinai, daiktų pirkimas, kai net ir gali daug jų nusipirkti, jisai paskui sukuria kitų nepatogumų, perkrauti namai. Tai tame yra diskomfortas, aišku, čia reta problema, yra kitos problemos turbūt, kai vaikai nori, o tėvai neturi pakankamai pajamų, kaip kalbėti su tėvais, kaip jiems pasakyti. Ir aš manau, kad čia yra labai svarbu neslėpti, kad ištekliai yra riboti ir sakyti, kad nu, mes negalim nusipirkti visko. Ir čia ypač svarbu turbūt tėvams, kurie gali nupirkti ten žaislą po naują kasdieną. Bet sakyti, kad ne, mes negalime sau leisti nuolat pirkti, reiškia, tu turi valdytis. Tu turi valdyti savo poreikius. Ir va tavo klausimas, nuo kokio amžiaus, kai tik tai vaikas žino 2 žodžius, noriu, reikia, va tada pradedi, kai pasako noriu, tai tada pradedi kalbėti, kuo skiriasi noriu nuo reikia. Mums reikia stogo, mums reikia maisto, mums reikia drabužių, tu nori. Šitos mašinėlės, taip, tu nori visko, čia taip teisingai. Nori vaikai visko, jie į parduotuvę nuėję, bėga nuo lentynos prie lentynos. Ir tai aišku, kad geriausia turėti šeimoje tam tikras taisyklės, kad mes šiaip nuėję neperkam, yra gimtadieniai, yra tam kažkokios šventės, yra tam tikros progos. Gali būti tam tikri pasiekimai kaip motivacinė priemonė, jeigu ten tau pavyks kažkas mokykloje ar ten namie ar santykiuose su broliais susisirimis, tai vat galėsime galbūt mes mėnesio pabaigoje kažkaip savo kažką padovanoti. Bet vat čia yra svarbu žinoti, kad nu, riboti. Nuo labai ankstyvo amžiaus riboti. Kai dar net nemoka skaičiuoti, kai dar net nežino, kas yra pinigai, bet jau žino, kad nori, jau tada mes turime. Ir čia yra vienas iš sunkiausių dalykų, nes kai tu gali nupirkti ir kai vaikas labai nori, labai prašo ir kai jis gavęs tą daiktą labai džiaugiasi, kaip sunku yra tėvams sakyti ne. Tu turbūt puikiai žinai, kaip sunku yra pasakyti taip, ne. Bet aš ir pati manau, kad per šitą etapą esu praėjus, nes nu, tikrai niekas čia idealių tėvų negimsta, bet paskui ilgainiui tu pradedi stebėti vaiką ir matyti, kad ta laimė, kai jis gauna tą norimą žaislą, jinai vis mažėja ir sakykime dabar jis jau ten gauna tą savo norimą žaislą. Jo tas laimės kiekis jau labai trumpas būna. Taip, va čia labai geras pastebėjimas. Taip, tikrai reikia nepiknaudžiauti ir tikrai valdytis. Taip, norisi savo vaikams viską pirkti, bet kartais tu turi valdytis, nežinai, kad tas tavo susivaldymas atneš naudos jam. Jisai moko ir vaikus susivaldyti. Tai ten yra nelaimė, ten yra trumpalaikis džiaugsmas. Kažkurioje vietoje irgi galima pradėti kalbėti su vaiku apie tai, kad nu, tu čia pasidžiaugsi, bet kol grįšim namė, jau tau bus, namo tau bus atsibodę, ar ne? Tai čia yra vienas būdas, vienas iš svarbių principų, ar ne, tai yra riboti poreikius ir mokyti galvoti apie savo poreikius, vengti tų spontaniškų apsipirkimų, važiuojant į prekybos centrą ir parduotuvę iš karto gali susitarti, ar bus kažkokių pirkinių, ar bus ten, pavyzdžiui, saldumynų, ar bus žaislų, ar nebus nieko. Mes važiuojame tik tai svogūnų ir pieno. Taip. Mūsų šeimoje niekad neperkam nei svogūnų, nei pieno, nevalgomi dalykai, tai čia šiaip tokį pavyzdį sakiau. Bet va čia yra vienas principas. Ne? Kitas principas, irgi gana ankstyvame amžiuje, manau, pinigų uždirbimas, tai yra kalbėti su vaikais ne tik tai, kaip tėvai uždirba pinigus,
iš kur jie atsiranda, ypač kai dabar visi pinigai elektroniniai, kortelės, nu, yra sunku vaikui pamatyti, atrodo beribis išteklius. Taip. Kišk, brauk, viskas. Nematomi pinigai ir visas pasaulis. Jo, tai vat, ir aš esu šalininkas leidimo labai ankstyvame amžiuje leisti užsidirbti, nu, vadinkime, užsidirbti, gauti pinigus. Mhm. Ir manau, kad pas mūsų šeimoje nuo 3 metų jie ten turi savo taupyklę, už kažką gauna. Kartais ten gauna iš senelių gal dovanų, bet aš galiu sugalvoti užduotis, kurias jie galbūt įvykdys per pusvalandį, galbūt jų čia yra kokio savaitės projektas, tu padarysi, gausi ten ar 10, ar 5, ar kažkiek tai eurų. Ir tu sugalvoji tą sumą, kurią taip, aš galiu užsidirbti? Čia vienas tu iš tokių čia tokios motivacinės priemonės, mes turim visokių ten, pavyzdžiui, yra ir taškus gali rinkti. Surinksi taip. Taškų, ten tiek gausi, ką nors koja labai tenai nori, ar ne? Tai gali taškais tokiamis kvazi monetarinėm priemonėm, bet aš manau, kad tie taškai tokie, nu, jie turi suprasti, kad pasaulyje ne taškais, ne pliusais ir ne minusais figuruoja, bet yra tie tikrieji pinigai, kuriuos taip. Jie ir fiziškai turi pačiupinėti. Ir vat, tas galimybės kaupti, jau taupyti, jiems leidžia suprasti vertę ir suprasti alternatyvų prasme. Mhm. Nes nu, jeigu tu kažkiek sutaupai, reiškia, ateity, ką tu sakė, ateity galėsi nusipirkti daugiau. Bet dabar čia nesutaria edukologai vaikų, kiek tas pinigų davimas už darbus yra normalu, kiek nenormalu. Bet čia labai gerai atskirtis. Man vaikystė duodavo už ten kiemo šlavimą, ten už lapų gribliojimą ir panašiai. Ne, o vat pas mūsų šeimoje yra atvirkščiai, dabar kai aš turiu savo vaikų, tai už jokios buities darbos pinigai yra nedodami, nes mes visi kartu gyvename šituose namuose, mes neturime tarnų, mes visi kartu turime prisidėti prie namų buities. Ir va čia yra gera labai atskirtis, žiūrėk, čia nėra nei viena, nei kita pusė teisinga, taip. Bet esmė tame, kad tu turi atskirti, kas yra šeimos narių pareiga. Taip. Tai yra susitvarkyti savo drabužius, pasikloti savo lovą, išsišluoti, jeigu išpyliai sultis pačiam, taip. Atsineš skudurėlį, išluoti. Tai nėra už tai, ką tu turi, nes tada tikrai užauga žmogus, kuris už kiekvieną užpakalio krusterėjimą reikalauja pinigų. Taip. Tai irgi yra blogas kraštinumas. Tai taip pat šitoje vietoje yra labai aiškiai pareigos, ką turi ir vaikai, ir tėvai daryti šeimoje, pasiskirstyti, kas išplaustė ant grindis, kas indus, kas susitvarkys savo kambarį, bet aš visiškai esu už papildomų kažkokių visiškai užduočių sugalvojimą. Ir aš žinau tokių pavyzdžių, kur šeimoje, pavyzdžiui, vyresni broliai ar seserys moko jaunesnius taip. Kažkokio matematikos. Tu žinai, vyresnis gali sakyti, atsiprašau, kodėl aš čia turiu tą savo pyplį mokyti matematikos. Yra mokytojai, yra tėvai mokyti. Nu, iš tiesų, teisingai, ar ne, jisai turi savo namų darbų, savo pramogų ir nenori skirti laiko tam. Bet tu gali sakyti, ok, bet jeigu tu padirbsi mokytojo darbą, tu gali užsidirbti štai 20 eurų. Ir čia, manau, yra puiku, žinai, nes visų pirma, tai mokydamas žmogus pats daug išmoksta ir įsijautimo, įsiklausimo ir kantrybės labai, mokyti labai sunku. Aš tai galiu pasakyti, kaip dėstytojas yra vienas sunkiausių darbų ir mokyti ir dėstyti. Ir bet galbūt, žinok, čia aš manau, puiki idėja paskatinti savo vaikus padirbėti mokytojais ir kadangi mes žinome, kaip trūksta šiais laikais yra mokytojų, tai galbūt mes paskatinsim savo vaikus tapti mokytojais, čia šiaip nu, kažkas, užlėta gera mintis. Gal kažkas rastų įkvėpimą, bet manau, kad daug kas pajustų, koks tai yra sunkus darbas. Taip. Tai čia va, kaip tik gal būtų toks, kad pajaustų empatijos savo mokytojams, yra kad suprastų, kaip yra sunku, kai kažkoks mažas, jaunesnis žmogus neklauso tavęs. Ir čia tik vienas, kuris neklauso, taip. O klasėje jau yra daug, 19-20. Va, tai čia yra svarbu, bet grįžtant prie to, kad leisti užsidirbti, tai aš manau, kad tikrai nereikia bijoti įvesti tą monetarinį elementą į šeimą, nesakyt, kad čia, nu, kas čia per materialį. Ir tikrai manau, kad kai kurie žiūrovai sakys, nu, kaip čia tėvai su vaikais, 3 metų, 4 piniginiai santykiais, ar ne? Bet aš sakau, kad yra ugdomi matematiniai gebėjimai, žinai, aš visą laiką vaikams savo sakau, kiek kas kainuoja. Mhm. Vat, net kai dabar jau pažįsta skaičius, tai gali pasižiūrėti, kiek kas kainuoja, ar ten 5 eurus ar 10, bet bet aš, pavyzdžiui, jeigu mes planuojam kelionę, manęs klausė, kiek kainuoja bilietai į Italiją. Taip, sakau, bet kainuoja tiek, žinai. Manęs klausė, kiek kainavo mūsų butas, mano dukra, tai sakau, net nepatogu, žinai, kažkaip sakyti. Tai
Taip, sakau, nu, čia tikrai daug kainavo, čia reikėjo šiek tiek pasiskolinti, bet yra vėlgi proga suprasti daiktų skirtingų kainas, žinai. Taip. Sunkiai suvokia, kiek kainavo automobilis. Sako, kaip jisai čia gali tiek kainuoti, žinai, tiek daug čia tokios sumos. Bet tas leidžia paskui sakyti, štai, jeigu vaikas nori nusipirkti, ką ir tu sakai, pavyzdį, kažkokį mažą žaisliuką, nu, tu sakai, arba net ir brangų, jeigu nori žaislą, tu sakai, pagalvok, toks žaislas pusė kelionės į Italiją tu galėtum skristi, ar tu nenori. Ir tai yra vėlgi būdas, kuris labai reikalingas ir suaugusiems, žinai, pamatuoti alternatyvas. Tu spontaniškai pamatai, noriu va šitų batų arba šito rankinuko. Nu, būna taip, kad noriu ir reikia, taip persipina, kad taip noriu, kad net reikia, ar ne? Noriu vat čia ir dabar. Taip. Ir viskas. Tai šitą reikia bandyti valdyti ir savo kartais pasakyti per alternatyvas, ar ne? Ką aš galėčiau sau leisti, jeigu ne tą pirkčiau, ar ne? Taip. Gal atostogas, gal kitą dalyką, ar ne? Nu, kartais nu, tenka ten pasiduoti, ar ne? Vėlgi, aš pasakysiu, kad yra visi kraštinumai, žinai, vėl kartosiu, kad visi kraštinumai yra blogi, žinai. Tas ultra taupumas ir visiškas išlaidavimas, kai tu išleidi pinigus, tik tai turi pinigų, viskas, eini į parduotuvę, eini, o, nebeturi pinigų, ar ne? Lauksiu atlyginimą, tai blogai, ar ne? Taip. O tas ultra taupumas, tai nu, irgi yra pavyzdžių, žinai. Kai... Ir tas ar tas blogais, tinku. Tai aš pažįstu gana turtingų žmonių, kurie, mano draugas, pavyzdžiui, Švedijoje, tikrai neskursta, didelės pajamos, daug turto turi, bet užaugintas taip ir užugdytas taip, kad kiekviena išlaida turi būti labai pamatuota. Ir einame su juo į parduotuvę, žinai. Perka maisto produktus, kažkokiai vakarieniai, sako, reikia sūrio, pasižiūri, aš šiaip perku šitą sūrį, bet aš jo dabar negaliu pirkti, nes jam nėra nuolaidos. Yeah. Čia yra ekstremalus pavyzdys, žinai, aš nesuprantu. Tai vat, bet žinai, įskiepytas toksai didžiulis taupumas. Ir vėlgi, sakau, tas kraštutinis nėra gerai, tada tu jau taip ribuoji save. Aišku, kai kuriems žmonėm yra labai malonu taupyti ir jausti tą sutaupytą. Neišleistas euras yra sutaupytas euras. Bet vėlgi, turėkim čia saiko, ar ne? Labai gaila, bet ne visada mums išeina puikiai valdyti savo pinigus. Labai dažnai ištinka gyvenimas. Laimėti loterijoje prilygsta stebuklui, kartais ir atgauti skolą prilygsta stebuklui. Bet tam yra eskolos.lt. Registruok savo skolą eskolos.lt ir jie nemokamai per vieną darbo dieną pateiks jums pasiūlymą. Eskolos.lt tai modernus būdas atgauti savo skolą. O ar žinojote, kad atgauti didžiąją dalį savo skolos galite iš karto, parduodami savo skolą eskolos.lt. Pasirinkus tokią skolų pardavimo galimybę, su skolininku jūsų nebesies jokie teisiniai santykiai. Kodėl jums verta rinktis eskolos.lt? Jie skolas gali išieškoti visame pasaulyje, išieško darbo užmokestį net iš bankrutuojančių darbdavių, nėra jokių išankstinių mokesčių, jūs mokate sutartą mokestį tuomet, kai jūsų skola arba jos dalis yra išieškota ir svarbiausia, atgaunate iki 90% skolos išieškojimo atveju. eskolos.lt turi modernią vartotojo zoną, kurioje galėsite stebėti svarbius išieškojimo procesus. O esant poreikiui, galėsite nedelsiant susisiekti su teisininkais ir taip atgauti jums priklausančius pinigus. Dar privalau paminėti, kad jums nebus taikomi jokie registracijos ar išieškojimo mokesčiai. O su nuolaidos kodu ESKOLOS20 jums bus taikoma 20% nuolaida skolos išieškojimui. ESKOLOS.LT atgaukite tai, kas priklauso jums. Jonas negražina pranui skolos, nes Jonui dar nesumokėjo algos, nes įmonėj nėra dabar pinigų, nes kažkas su įmonė neatsiskaitė laiku. Daugiau jokių nes. Nutraukite skolų grandinę, atgaukite savo pinigus greitai ir patogiai. ESKOLOS.LT. Aš tai dar labai noriu, kad ir patys tėvai įsisavintų tai, kad meilė nerodoma per tuos pinigus, ypatingai savo vaikams. Ir aš per pertuką su tavim dalinausi, kad, nu taip, tu savo vaikams
jei reikėtų širdį išplėštų. Tikrai, jeigu tu turi pinigų, tai tu jiems viską ir pirksi, ir jeigu tavęs jisai prašo 9 žaislo, nu, tai tikrai sunkiai galbūt valdysiesi. Bet tu savo turi tai įskiepint, kad ne tai, kad tu neparodai savo vaikui meilės, jeigu jam nupirksi visus tuos žaislus, kuriuos norėsi. Gal kaip tik. Ir man kartais savo šeimos realios situacijos, finansinės realios situacijos atskleidimas savo vaikui, kad tiesiog, nu taip, mes negalim sau leisti kiekvieną kartą nuėję į parduotuvę pirkti kažkokį žaislą tau. Ir aš esu už tą atvirumą savo vaikams. Nu, nereikia bijoti pasakyti, nu taip, mūsų šeima nu, negali nuėję kiekvieną kartą pirkti tą žaislą. Tai Ir yra du dalykai. Pasakyti, kad negali sau leisti vienas dalykas. Kitas dalykas, net jeigu ir gali sau leisti, vis tiek turi pasakyti vienai par kitaip, kad tai nėra gerai. Ir lygiai taip pat kaip ir žmogus, kuris sau perka labai daug galvodamas, kad taps laimingas, yra tokių rūšių ir porūšių ir problemų. Jis netampa laimingas, taip ir turi suprasti, kad ir vaikas gaudamas tuos žaislus, jisai kurį laiką bus gal džiaugsis, bet jis nebus laimingas ir kaip tik gali išsiugdyti tokias blogas priklausomybės nuo daiktų, nuo besikeičiančių daiktų. Žaislų perteklius ir pramogų perteklius paskui gali slopinti ir kūrybiškumą vaikų, žinai. Aš tai augau, kaip sako, ten su mediniais žaislais, aš dar Sovietų Sąjungoje gimiau, tai ten nežinau, ar ten tų būdavo žaislų, bet mes žaisdavom, eidavom, lankus gamindavomės ir kažkokių ieškodavom pramogų patys. Tai kai tu dabar turi po ranka ir visokius žaislus išmaniausius, ir planšetinius kompiuterius, ir visokios, nu, pramogų tikrai netrūksta ir kartais gali būti taip, kad tas nemokėjimas pasidžiaugti be žaislų, be tų elektroninių pramogų, jisai iš tikrųjų prislopina smalsumą, kūrybiškumą, ieškojimą, kaip save realizuoti laukinėje gamtoje. Tai dėl to reikia riboti, bet yra dar kita pirkinių grupė, kurią irgi svarbu, manau, kad išmokyti vaikus apriboti, tai yra, nu, kas nedaug kai nekainuoja, bet šiaip nėra sveika. Pavyzdžiui, saldainių kiekis, čipsai, ledai. Nu, vaikai gali ten norėti jų nuolat ir tik tai jais nori maitintis. Tai nepasakysi, kad neturiu pinigų ten tam 30 centų kainuotų. Bet tiesiog eiti per žalą, kad valgysi daug saldainių, suges dantys, kariesas užpūs, virusai dantukuose atsiras. Žinai, apie ką aš ką dar norėjau pridėti, ogi tai, kad, kaip tu ir sakei, daug yra visokiausių žaislų, yra didelis pasirinkimas, tu gali turėti planšetę, telefoną, įvairiausius žaidimus ir taip toliau, bet vis tiek vaikai labiausiai myli ką? Veiklas ir laiką su tėvais. Taip, taip. Tai štai. Štai kur ta paslaptis yra. Čia labai svarbu tą priminti, bet labai sunku, iš savo patirties galiu pasakyti, labai sunku tą realizuoti ten, kai grįžti pavargęs po darbo, vaikai nori... Žinau. Tai... Aš tikrai tai žinau. Jo, tai tam mes turime prie to kiekvienas dirbti ir savo savaitės darbų sąraše rasti ir tuos... Bet vėlgi čia yra įpročio ir rutinos klausimas. Aš, pavyzdžiui, vakarais mažai turiu energijos labai kūrybinėms veikloms, bet savaitgalius galiu skirti ir aš einu ten su vaikais į visokius batutų parkos, gimnastikos centrus, baseinus, kas ką jie labai vertina ir laukia. Tai čia tikrai yra gerai. Bet vat grįžtant prie pinigų, tas pinigų uždirbimas mes kaip ir sutariam, kad tikrai negali būti už bet ką ir yra labai aiškiai atskirtis, kur yra tavo pareiga, ir yra atskirtis, kur galima uždirbti. Ir tada jau jie pradeda suprasti, kad reikia gyvenime įdėti pastangas, stengtis kartais fizinio darbo, kartais kūrybinio darbo, kartais valdytis emocinio savo susivaldymo. Tai vat visa tai, kas gali pradėti pirmos finansinio raštingumo pamokos. Bet aš noriu dar kažkaip pabrėžti tai, kad greta to ten yra ir įvairios kitos kompetencijos. Tai yra ne tik tai, kad tu išmoksti elgtis su pinigais, bet yra paprasta matematiniai įgūdžiai. Man, pavyzdžiui, labai smagu klausyti, kai dukra 7 metų su sūnum beveik 6 metų ten bando suskaičiuoti, žinai. Ten 6 eurai plus 5, žinai. Kartais duodi jam 5 eurus ir sakai, nu, vat jūs dabar turit nusipirkti tiek kažkokių tai pramogų parduotuvėje, kad užtektų jums visiems trims. Taip. Mažasis dar ten daug neskaičiuoja, tik vartot moka. Tai. Uh-huh. Nu, vat ir jie bando visaip skaičiuoti. Ir tai irgi yra nu, jų bandymas ir pinigų vertę suprasti ir skaičiuoti. Ir per pinigus tu gali labai aukštas vertybės perduoti ten empatiją, ne?
dalinimasis pinigais, ar ne? Aš nematau čia kažkokios amžiaus kartelės, kad tik tai ten nuo 10 metų, kai gali kalbėti su vaiku apie labdarą. Mes, kai gyvenam centre, čia senamiestyje, tai nu, labai lengva tą klausimą nuo ankstyvą amžiaus pradėti, nes eini su trimečiu, sako, kodėl šitas žmogus čia sėdi ant žemės ir čia prie jo dėžutė jisai prašo pinigų. Taip. Ir tu labai ankstyvam amžiui turi paaiškinti, kas tai yra. Tai yra žmogus, kuris neturi pajamų, neturi pakankamai pinigų, jisai skursta, jisai prašo pinigų. Taip. Ir tada prasideda tokie sudėtiniai klausimai, kaip tai atsitiko, ką jis padarė. Ir aš šiaip yra labai sudėtinga tema, bet irgi reikia nevengti su vaikais. Ir aš šitą situaciją, man jinai nuolat žinai pasitaiko, nes tie, kas gyvena senamiestyje, tai žino, kad čia yra etatinių darbuotojų, kurie dirbo, prašinėja ir aš mokau vaikus labai ankstyvam amžiui atskirti, kur yra piktybiškas žmogus, kuris piktnaudžiauja kitų žmonių gailestingumu ir dosnumu. Taip. Ir kur yra situacija, kur iš tiesų reikia dalintis, padėti. Labai lengva atskirti ankstyvam amžiui, jeigu tai yra muzikantas, gatvės aktorius, jisai dirba, jisai stengiasi, jisai tą linksmą. Jeigu jis įdeda pastangų į tai. Taip, būna tokių, kurie deda pastangų, bet jiems nesiseka, bet vis tiek. Vis tiek. Ir jie, aš dėl to visą laiką turiu kišenėje monetų, nes vaikai pamato, jie nori duoti, jie jaučiasi gerai. Tai vat, yra labai nuo ankstyvo amžiaus, kada jos gali išmokyti, sumokėti už tokią paslaugą, nors tai yra neprivaloma, bet tu daliniesi, tu tokiu būdu padėkoji. Bet aš lygiai taip pat sakau, štai va šitie žmonės, tu juos matei ten parduotuvėje, jie perka alkoholį, perka cigaretės, jie čia rėkia, kartais jie čia susimuša tarpusavyje. Jie yra ne tie žmonės, kuriuos mes turime išlaikyti. Kaip tai atsitinka, irgi yra labai sudėtingas klausimas. Kartais tai yra tikrai dėl to žmogaus kalties, jisai ten piknaudžiavo, nesimoko, nedirba, nenori dirbti, galvoja, kad išgyvens iš to, ką susirinks gatvėje. Kartais yra, aišku, ten tokių nuoširdžiai liūdnų istorijų, kur ne dėl žmogaus kalties pats jisai praranda, ką turėjo, arba nesugeba užsidirbti. Bet tada net aš kalbu apie tai, kad yra ir mes gyvename valstybėje, kur yra valstybės funkcija, kur tu gali gauti pajamas visokių socialinių išmokų formą. Taip. Jeigu tau kažkas atsitinka, tu nebegali dirbti, esi neįgalus, tau valstybė padeda. Gatvėje prašyti yra kraštutinis atvejis. Taip. Tai aš apie tai kalbu su 5-mečiais. Jie ne visada supranta, bet aš daug kartų tą kartoju ir jie tikrai, aš manau, kad 5-mečiai supranta daug daugiau, negu mes galvojam. Mane kartais jie tikrai labai nustebino. O dabar pakalbėkime apie vaikų dienpinigius. Tėvai turi duoti? Ar jis pats turi užsidirbti? Ar iš vis tėvai turi neduoti? Pas jūs yra šeimoje dienpinigiai? Dar nėra, nes jie dar nėra tokie laisvai besiblaškantis po pasaulį. Taip. Jaunuoliai. Bet tuo metu, kai vaikas jau pats pradeda eiti į mokyklą, pradeda gyventi tokį dalinai pusiau savarankišką gyvenimą, aš manau, kad dienpinigiai yra reikalingi tam, kad jis galėtų pajusti tam tikrą finansinę nepriklausomybę. Ir aišku, kad yra ir draugai, kurie galbūt turės ir eis pirkti ar ten bandeles ar saldainius. Aišku, tu turės kalbėti apie tai, kaip tos pinigus išleisti. Aišku, vaikai išleis ne taip, kaip tu nori, kad juos išleistų. Tu gal nori, kad vaikai nusipirtų morkų ar ne, bet jie nusipirs ne spurgų, ką padarysi. Bet aš esu labai už tai, kad vaikai turėtų tam tikrą finansinę nepriklausomybę. Nes galų galėje jausis blogai, jeigu klasiokai turi. Tai turi tėvai duoti. Ar tu turi kažkokias ribas nupriešti? Aš manau, ar yra kažkokie vidutiniai dienpinigai, kiek reikia duoti vaikui? Ar reikia su klasės tėvais pasitarti, kiek jūs visi dedate vaikams į kišenę ir jie išvažiuoja į ekskursiją, kad pas visus būtų pakankamai vienoda suma, kad nebūtų, kad vienas visas morkas išperka, o kitas negali nusipirkti. Taip, tu Jeva labai palėtei čia gerą klausimą. Reikia suprasti kontekstą. Ir tai yra suprasti, kokioj klasėje, kokioj socialinėje aplinkoje mokosi, yra labai blogai duoti per daug pinigų. Taip. Ir yra blogai nieko neduoti. Yra Taip. du kraštinumai, kurie yra labai blogi abu savaip, žinai. Tai vienas dalykas, mes turime iš karto mokyti vaikus nesigirti savo turtu. Ekonomistai turi tą terminą parodomasis vartojimas. Mm. Jį vaikai labai gerai moka nemokyti, pasirodyti, ką turiu, iš karto kiti vaikai nori. Grįžta mano dukra iš mokyklos, sako, man reikia iPhone 13. Aš neturiu 13.
Tai, žinai, išgoju iš kur. Nu, tai aišku, kažkas mokykloje pamatė, pasakė, žinai, tai turi paaiškinti, kad tau nereikia, tau dar kol kas ir telefono nereikia, jau net nekalbant apie telefoną, kuris kainuoja nežinau kiek. Tai čia labai svarbu irgi išugdyti, kad nenueitų vaikas, turėdamas daug daiktų, daug pinigų, nemojuotų kitiems prieš nosį, ten šiukštų, kad nepradėtų girtis ir žeminti kitų, kurie neturi. Tai... Iš tikrųjų, kai rinkau savo vaikui mokyklą, tai man buvo labai labai svarbu, kad toje mokykloje būtų uniformos, kad nereiktų man rūpintis rūbais ir taikytis vaikui čia prie klasės draugų ar kažko. Kad žinau, mano vaikas ateina į mokyklą ir visos mokyklos vaikai apsirengę yra vienodai, skiriasi tik tai batai. Bet ir tai batos spalva yra nurodyta, rekomenduojama, kokia turėtų būti. Tai čia yra geriausias dalykas iš tikrųjų, kas gali būti mokykloje ir kaip tu gali mokykloje apsaugoti nuo vienas kito užgauliojimų ar tyčiojimus dėl aprangos. Čia labai gerai. Man patinka, aš irgi esu už uniformas. Yra, aišku, kitokių nuomonių, kur sako, nu, čia įspraudė į tokią pilką masę ir neleidė pareikšti, kažkaip tai parodyti savo kūrybiškumo per savo aprangą. Aš tai nesu už tai, kad per aprangą tu demonstruotum savo išskirtinumą. Mane asmeniškai erzina, kai dukra ten ryte neišsirenka pietkelnių ten kažkokių ir ten, nu... Sakau, aš jai sakau, kad tavo pietkelnės tikrai niekam neįdomios yra. Taip, tik tau vienai. Ir sakau, tu gyvenime sėkmę kitkuo turėsi parodyti, savo bendravimu, savo mandagumu, empatiją. Kas yra empatija? Sakau, į mokyklą laikas empatija. Nors aš taip jaučiu, kad mano dukra savo amžiui turi per mažą empatiją. Brolius mėgsta pastumdyti, ten ne fizinė prasme, bet maždaug čia jūs nesikiškite mano. Taip. Tai aš vėlgi labai ankstyvo amžiui gali paaiškinti, kas yra empatija. Kad turi galvoti ne apie savo poreikius, ne apie savo pietkelnes, o yra aplinkui tave žmonės ir svarbu, kad ir jie jaustųsi gerai. Nei mane žiūri, žinai, nu, taip, sakau, tikrai taip yra, žinai. Tai pirmą kartą nepatikėjo, antrą kartą nepatikėjo, bet aš vis dar kartoju ir manau, kad vieną dieną vis tiek jinai atsimins ir supras, kad... Įsisavins tikrai, žinai, vieną žinai, dieną. Nežinau, kaip tavo vaikai, mano, tai jie tarpusavyje labai konkuruoja, ten, ypač du vyresnieji. Dėl visko, žinai, ten neduok dieve, duosi po skirtingą skaičių tik takų kažkokiu ar saldainių, žinai, tai suskaičiuos ir sakys, o kodėl jisai daugiau gal. Ir aš dukrai sakau, tu į brolio lėkštę turi žiūrėti tik tai su vienu tikslu, kad patikrintum, ar jam netrūksta kažko. Ir į kitų žmonių, sakau, lėkštės visą gyvenimą turi žiūrėti tik tai, ne pasižiūrėti, ar kažkas tai turi daugiau už tave, bet pasižiūrėti, ar kažkas turi mažiau. Ir jinai sako, ne. Bet suprantu, aš kad ne iš pirmo karto ateina, bet vis tiek tą nuolat kartoju. Ir vat būtent per tai mes turime išmokyti, per tai ateina tada noras nesilyginti blogąją prasme. Nes labai blogai, kai gyvenime eini, matai, kažkas uždirba daugiau, turi didesnį namą, didesnį būstą ir tada esi tokioje psichologiniai diskomforto būstoje, vertiesi per galvą, šokia aukščiau bambos, pradedi skolintis, loterijos, dar kas nors, nu, ieškai tokiais keistais būdų patenkinti, pasivyti. Blogai, tą galima pradėti nuo 3 metų. Visiškai. Nežiūrėk į brolio lėkštę. Pažiūrėk tik tai, jeigu nori įsitikinti, ar jisai gavo nepakankamai. Tai va čia yra, sakau, kalbant apie pinigus, išteklių paskirstimą šeimoj. Tai yra ir matematinius ugdymus įgūdžius, ir finansinius įgūdžius, bet ir daugybė tokių savybių kaip empatija, dosnumas, gailestingumas irgi gali ugdyti. Tai aš nesutinku, kad pinigai yra tik tai materializmas. Yra ir materializmo tam tikra prasme išravėjimas, per tą gali irgi padaryti. Mėly žiūrovai, jeigu jūs turite hobį, kurį matote ir galite paversti verslu, tai dabar tą daryti pats laikas. Tam yra mūsų draugai ir partneriai Zairo.com. Zairo.com platformoje jūs galite labai lengvai ir greitai susikurti savo internetinę svetainę arba elektroninę parduotuvę. Zairo.com platformoje viskas yra labai paprasta ir labai lengva. Jums nereikės jokių programavimo įgūdžių. Zairo.com platformoje jūs galite susikurti ne tik savo elektroninę parduotuvę ar internetinę svetainę, bet Zairo.com platformoje jūs galite rasti ir kitus jums reikalingus verslo įrankius. Pavyzdžiui,
Ar žinojote, kad zairo.com jūs galite redaguoti savo nuotraukas, tai panaikinti foną arba keisti nuotraukos dydį? Su zairo.com jūs galite labai greitai ir paprastai susikurti savo verslo pavadinimą arba logotipą. Su kodu JAVAXNERIUS gausite didelę nuolaidą, papildomus 4 mėnesius ir visą paslaugų paketą nemokamai, domeną, hostingą ir verslo elektroninį paštą. Tai nepraleiskite progos. Zairo.com. Tai mes kalbam su vaikais apie taupimą, kodėl reikia taupyti, kaip reikia taupyti, bet kartais mes būdami suaugę patys nežinom, kaip reikia taupyti. Ar tinka tos pačios gairės, kaip reikia taupyti, skirtos vaikams ir suaugusiems yra kitaip, ar kaip yra? Jo, pagrindai patys tai atsiranda visur tokie patys, nes kas iš esmės yra taupimas? Tai yra tik tai skirtumas tarp tavo pajamų ir išlaidų. Jeigu tavo visos išlaidos visą laiką lygiosios pajamom, tai yra taupimas yra lygus nuliui. Taip. Yra kita rušis dar šiek tiek didesnis kraštumas, kai tavo išlaidos yra nulet didesnės negu pajamos. Tai tu skolinėsi tam, kad patenkintum savo poreikius. Tai skolinimasis yra taupimo priešingybė. Ir kai kuriuose situacijose, aišku, žmonės skolinasi, mes kalbėjome apie skolinimąsi būstui, tu gali skolintis vaikų išsilavinimui. Tai yra puikia investicija, beje. Taip. Ir, bet, aišku, skolintis nuolat, ten drabužėliams, batams, bet kam, norams, nesivaldymui, jau yra blogai, jau yra problema. Tai apie skolinimąsi, aišku, su daug vyresnio amžiaus vaikais reikia pradėti kalbėtis, bet nuo labai ankstyvo amžiaus, ką mes ir kalbėjom, galima pradėti nuo taupyklės ir tu po kelis eurus ten susikaupi tam, kad nusipirtum tai, ko nori. Ir vėlgi čia yra svarbu neduoti bet kur, bet kada, bet ko vaikui, ko jis nori, bet suteikti jam galimybę atidėti savo svajonę, dirbti savo svajonį, pradėti kaupyti. Yra tas susivaldymas, yra labai svarbus, labai svarbi savybė. Aš nežinau, ar tau teko girdėti ir skaityti, kažkada turbūt teko apie Zefyrų testą. Taip. Vaikam dažnai duoda. Taip. Tai vaikai turi tą problemą ir jeigu duodi vaikui Zefyrą, čia buvo daugybė mokslinių tyrimų, plačios apimties padaryta, ir sakai, arba kokį nors kitą saldumyną, kurį jis labai mėgsta. Štai, nevalgyk jo 15 minučių, už 15 minučių gausi dar vieną. Vaikam yra labai sunku, jie už 15 minučių nenori to, ko jie nori dabar. Ir ta pati problema, jinai paskui padaryta buvo tyrimai, kad jie rodo, kad tie, kurie sugeba vaikai, trumpam bent jau susivaldyti, užgniaušti, atidėti savo poreikius, pagalvoti apie ateitį, jų gyvenime jie būna sėkmingesni, jie pasiekia geresnių rezultatų universitetuose, jie gali susikaupyti, jie geriau savo asmeninius finansus valdo. Tai vat irgi tai yra pavyzdys, kodėl mes turim pamokyti vaikus, net jeigu tu tikrai žinai, kad tau dabar reikia šito, kaip tu galėtum atidėti tą savo poreikį. Ne? Tai vat tas taupimas irgi jisai padeda ugdyti susivaldymą, savi kontrolę, neišleisti visko, ką tu turi. Ir aišku, iš pradžių tai yra su grinais pinigais, bet šiaip jau 6-7 metų amžiaus vaikas Lietuvoje, jo vardu galima atidaryti sąskaitą banke, jisai gali turėti kreditinę kortelę, jisai gali mobiliam telefone, jeigu jau turi savo aplikacijoje banko, žiūrėti, kiek ten tų yra pinigų. Tai yra jau ne fiziškai čiupinėti pinigus, bet matyti ekrane. Čia irgi svarbi kompetencija, nes, na, kai tu turi kišenį tos fizinius pinigus, juos kai leidi mažai, matai, kaip dingsta, ar ne? Taip. Kai kortelę brauki kiši, tol, kol nieks ten nepypsi ir sako, nebėra, tol tu nežinai. Tai yra daug sunkiau planuoti finansus. Aš pati naudojuosi šitą paslaugą ir kai mano sūnus ėjo 6 metai, atidariau bankį jo sąskaitą ir buvome susitarę su seneliais, kad per gimtadienį ar per kažkokią šventes, jeigu jūs norite prisidėti prie vaiko gimtadienio dovanos, kad nebūtų eilinių žaislų pirkimas, nes Taip. Mūsų namai nėra guminiai, tai prašome, kas nori, galite pervesti jo banko sąskaitą. Tai aš galiu pasakyti, kad labai džiugiuosi šitą sąskaitą ir tai, kad tiesiog atidedi pinigus pats nuo savęs. Tai realiai tu saugai tuos pinigus pats nuo savęs, kad neprapirktum. Ir man iš tikrųjų faina, kad
vaiko sąskaita, aš realiai negaliu ją naudotis, aš negaliu iš jos daryti jokių pavedimų, ji tiesiog stovi ir kaupiasi taip. Jo pinigai, kaupiasi jo gimtadienio dovanos. Taip, tai vat, iš tikrųjų, jeigu yra apribotos galimybės išleisti, tai yra ir pačiam vaikui, tai yra, nu jisai žino, kad ir tėvams, nes tikrai yra daug suaugusių žmonių, kurie nesivaldo, kurie nesuvaldo savo poreikių ir staiga tada ieško pinigų visur ir kartais paima iš ten, kur jų tikrai nereikėtų imti. Tai vat, tai yra viena iš formų taupyti, pradėti, aišku, supažindinti vaikus su elektroniniais pinigais, elektroninio atsiskaitimo priemonėm, kurio jie ir gyvens, nes grynųjų pinigų jau vis mažiau, ką mes matome. Nerijau, o koks procentas, kokį procentą reikia atsidėti? Sakykime, aš gaunu 1000 eurų, mano atlyginimas mėnesį yra 1000 eurų ir kokį procentą aš turiu atsidėti ateičiai, ar kokį procentą turiu taupyti? Taip, taip, tai aišku, vaikai tai taupo ten tiek, kiek gauna, ten aišku, gali irgi labai gerai tada susijungia tie dalykai, kai kažkiek gauna dienpinigių ar dovanų, paskui jeigu nori daugiau, gali užsidirbti, ar ne, tada taip, atsiranda skirtingi pajamų šaltiniai. Bet suaugę, jau kai gauna nuolatinės pajamas, tai irgi labai ankstyvam amžiui turbūt turi išmokti tai, kad nu, tikrai nieks nerekomenduoja visko, ką gauni išleisti. Tokia vadovėlinė tiesa yra 10%, nes, bet čia taip, žinai, ji labai skiriasi priklausomai nuo socialinių aplinkybių, nuo tavo šeimininio statuso, nuo to, kiek tu uždirbi. Taip. Mes praėjusiai laidoje turėjom pavyzdį, va, klausytojas parašė, jisai, žinai, uždirba, rašė 5-7 tūkstančius, išleidžia 1000 eurų. Tai jo taupimo norma, jisai, žinai, sutaupo 80% savo pajamų ir tada gali labai daug jau jų investuoti. Tai čia tikrai labai priklauso nuo daugybės aplinkybių, bet manau, kad daugeliu atveju, aišku, išskyrus tikrai sudėtingesnė ten šeiminė finansinė padėtė, 10% nėra sunku. Bet yra bėda, yra sunku, taip pasakysiu, bet sunku psichologiškai pirmiausia negu finansiškai, jeigu tu esi neįpratęs to daryti. Yra tokių įvairių triukų, kaip save priversti taupyti ir pamatyti, kaip tai gali duoti gerų finansinių rezultatų. Pavyzdžiui, nu, tikrai yra tokių, kur sako, aš negaliu čia nei 10%, nei 5%, nei 10 eurų atsidėti. Žiūrėkit, metai prasideda. Pirmą savaitę atsidedi eurą. Nu, eurą, atsiprašau, visi gali atsidėti, ne? Taip. Antrą savaitę jau 2 eurus. Nu, jeigu 1 eurą sukrapštėjai, tai ir 2 eurus sukrapštys. Trečią savaitę 3 eurus. Ir taip iki 52 savaitės, jeigu savaitės gale neišleistų vat, pinigų, taip sudedi. Per 52 metų savaitės, kiek susirenka pinigų? Gaunasi beveik 1400 eurų. Nors atrodo, pradžia yra tokie maži žingsneliai, euras, žinai, tai taip gal metų galėjau ten tos 52 eurus, ypač po švenčių gali būti sudėtingiau, bet tokia iliustracija, kad tu per mažus žingsnelius, tau kiekviena iteracija, kiekvienas žingsnis nebus labai sudėtinga. Tai jeigu toks atsidėjai, geras triukas iš tikrųjų. Tai vat, jeigu jau tikrai nesat įpratę visiškai taupyti, pradėkit nuo tokio ir tikrai pasimatys. Aišku, turi būti tokia sąskaita nelengvai paliečiama, nes jeigu būtent. Gali pabraukti kažkur tai kortelę, išimti, tai greitai gali atsirasti pagundų. Tai reikia turėti sąskaitą, kurios negali bent jau su kortelę paimti. Negali liesti, ja. Taip. Ir čia šitas labai yra gerai kartais uždėti spyną ant savo pinigų, tiesiog pačiam savo nuo savęs. Kitas dalykas, apie ką turbūt jau ir su paaugliais galima šnekėti, tas atsidėjimas tai yra vienas dalykas. Jau kai išsiugdai įproti dalį gautų pajamų padėti ir neliesti, taip. Kažkokiems ilgalaikiams tikslams. Kažkam lengviau kaupti, jeigu tu turi ilgalaikį tikslą. Ne? Paauglys turės tikslą automobilį, labiau pabrendęs norės būto, dar labiau užaugęs vaikams universiteto ten kažkokio ar ten senatvėj, kokią nors vilos ant viduržėmio jūros kranto, nu, vis jau prisigalvosi. Tai tikrai daugam padeda taupyti, jeigu tu turi tokį tikslą. Vat aš noriu tikrai šito daikto ir man reikia čia kaupti. Labai dažnai pakeliui tavo norai, svajonės pakyla kažkur taip. Aukščiau, bet tai vis tiek netrukdo taupyti, ar ne? Ir tada kažkuriam etape, aišku, įsijungia greta taupimo yra pinigų įdarbinimas. Ir su vaikais jau reikia apie tai kalbėti. Su paaugliukais. Su paaugliais, taip. Čia jau turi sugebėti paskaičiuoti palūkanų normas. Tu dar turi sugebėti papasakoti tai. Aiškiai paaiškinti. Bet iš tikrųjų, mačiau, kad yra nemažai knygų skirtų paaugliams. Taip. Ir šiek tiek vyresniems vaikams apie netgi tavo pinigų įdarbinimą. Taip. Tai jeigu tėvai patys nežino, jeigu tu pats, būdamas vaikas, to neišmokai,
Tai dabar tikrai yra knygelių, vadovėlių. Aš manau, mes padarysim atskirą laidą, podcastą apie investavimo principus pagrindinius, apie klaidas, kaip nesudeginti tų pinigų, nes kaip galbūt ir daryti klaidas. Aš nežinau ne vieno investuotojo, vienaip ar kitaip investuojančio, kuris nepadarė klaidų. Ir tikrai daug gali išmokti iš kitų klaidų, bet geriausios pamokos yra tai, kai tu pats padarai klaidas. Tai, bet jau ir su paaugliais tikrai, kurie jau ten 5-6 klasėje supranta, kas yra palūkanų normos, procentai. Jeigu nesupranta, tai tada gali išmokti namie. Jau galima kalbėti, kaip tuos pinigus po truputį įdarbinti. Ir tai gali būti daugam didžiulis motivatorius taupyti, ar ne? Nes jeigu tai nėra tiek, kad tu įdėjai 100 eurų ir bus 100 eurų, bet jeigu tu dedi ir dar ten investuojant, kažkur vis ta pinigų suma auga, kai kam tai yra milžiniškas motivatorius. Ir jeigu tu disciplinuotai nuo ankstyvo amžiaus tas sumas kažkur periodiškai investuoji, tai yra daug istorijų, daug knygų parašyta apie tai, kaip paprasta, būtiška darba, nedaug apmokama dirbanti žmonės, bet turintis kažkokiu būdu iš vaikystės įgimta ar įgyta įgūdį taupyti ir investuoti tampa milijonieriais. Ne kasdieninė patirtis, bet yra tokių patirčių, kuomet iš tiesų net ir mažas pajamas gaunantis, 50 metų dirbantis ten bet kokį paprastą matininko svarbų darbą, bet negaudamas už tai per didelio darbo užmokesčio ir taupydamas ir investuodamas gali tapti milijonieriu. Ir yra visiškai kitokių pavyzdžių, apie kuriuos mes beje girdime dažniau. Tai yra, kai milijonieriai bankrutuoja. Milijonieriai bankrutuoja. Ir kaip tai atsitinka, irgi yra labai įdomu. Čia, aišku, vat, ta informacija, jinai asimetrinė. Ir aš manau, yra daug pavyzdžių, kuomet taupus žmogus, atsargiai, konservatyviai, taupydamas, investuodamas, nesitaškydamas, prikaupia daug turto, kurį gali paskui skirti savo ar nekilnomam turtui, ar savo senatvėje, ar dažniausiai nesau jie skiria. Jie dažniausiai turi labai mažus poreikius ir jiems fiziniai daiktai nesukelia jokių emocijų, taip. Bet jie, pavyzdžiui, tada gali skirti vaikų išsilavinimui, ar ten vaikų būstui, ar dar kažkokiam priemonėm, ar ten paukoti kažkokiai labdarai, vietiniai bendruomeniai, jie sugalvoja labai gerų tikslų, kur tos pinigus palikti. Bet apie juos mes dėja daug rečiau girdim viešoje erdvėje, daug dažniau girdime irgi istorijas, kurias labai svarbu išgirsti. Tai yra, kai garsus verslininkai, dainininkai, sportininkai, pramogų pasaulio atstovai, taip. Jie praturtėja, jie turi labai daug turto, bet nesugeba jo išlaikyti. Vat čia yra labai įdomu. Ir aš sakau, kad čia yra, ne tik aš sakau, bet dažnai tos pamokos ateina, čia yra neišmoktos pamokos vaikystėje. Taip. Ir žinai, kuri pamoka? Neišmokta pamoka, kaip išleisti pinigus ir kaip taupyti. Tai kaip pavyzdžius galime imti Maiką Taisną ir čia tą patį Eltoną Džoną ar net Voltą Disnėjų. Bet Voltas Disnėjus tiesiog pradėjo savo verslą ir į ne tą sritį suinvestavo ir taip neteko visų pinigų, bet tada staiga atrado Mickey Mouse, kuris jau jam atnešė tą visą pasaulinę šlovę. Bet sakykime, ėmus kaip pavyzdį Maiką Taisoną, tai daug gavo pinigų per savo karjerą, daug uždirbo ir tuomet tiesiog prasidėjo narkotikai, daug moterų, namų, nekilnojami turtai, galbūt netinkami draugai, priklausomybės ir ateina diena, kai netenki viso turto ir atsiduri dar klėjime. Aš Maiko Tysono istoriją tai girdėjau, o Eltonas Džonas, jisai irgi turėjo kažkokių problemų? Eltonas Džonas irgi turėjo su asmeniniu bankrotu. Bet problemų turėjo su išlaidom ar su... Turėjo, taip, jisai per dieną... Su moterim problemų neturėjo turbūt? Ne, su moterim problemų šiuo atveju neturėjo, bet ką turėjo, tai kad per dieną jis galėdavo šimtais tūkstančių išleisti pinigų ir tuomet tiesiog per du metus baigėsi pinigai. Aš mačiau kažkokį dokumentinį filmą apie Michael Jacksoną, kaip jisai eina per senovinių dirbinių kažkokiu tai parduotuvę ir taip ranka mojuoja į vieną pusę, čia 10 tūkstančių, 5 tūkstančiai perka, jisai tik tai mosteli, ką jisai ims. Ir aš taip galvoju, jisai niekad paskui tų daiktų nelabai ir matė ir nelabai atsiminė. Tai, bet irgi... Jau gal tą parduotuvę net nepristatė, žinai, jinai buvo jau visiškai pripratus prie to, kai jo gyvenimo būdo. Tai kur tos priežastys, kodėl taip nutinka, kad
turtingi pramogų pasaulio atstovai tiesiog ima ir išvaisto pinigus, ar turi skelbti asmeninį bankrotą? Bet čia labai, žinai, čia nėra tik, mes matom pramogų pasaulio atstovus, tai, jos, taip, bet tai yra, nėra tik pramogų pasaulio, ne. Yra verslininkai, yra daugybė pavyzdžių, čia buvo pasaulinės finansų krizės, vos negenijai išradė, tikrai labai sukūrė verslo imperijas, bet jie neturi to įgūdžio, kaip išleisti pinigus. Va, tavo irgi minėti pavyzdžiai, kai tu staiga gauni pajamas, kurių niekada neturėjai, apie kurias net nesvajojai, pradedi leisti tokiam turtui, kuris tampa našta, žinai, ir taip. Nusiperki ten prabangiausius namus, tada matai, kad kaimynas turi du baseinus, tau reikia iškasti naują baseiną, kaimynas kieme turi ten keturias mašinas, tu statai šeštą garažą, daugybė tokių pavyzdžių, žinai, ir tas, vat, aš dėl ko sakiau, kai kalbėjau apie vaikus, kad tu nežiūrėk į brolio lėkštę, ar jis turi daugiau, tu žiūrėk, ar jis turi mažiau, ar jam nereikia padėti. Tokie dalykai paskui velkas per visą gyvenimą, tu lygiuojasi į tuos, kurie turi daugiau ir visada gyvenime bus tų, kurie turi daugiau. Tu turi gyventi daug žemiau savo galimybių. Taip. O kai kalba eina apie tokius žmonės, tai jie turi daug, daug žemiau savo galimybių gyventi. Ir tas labai būdinga, gal menininkam yra lengviau, nes jie sukuria ten kažkokį, pavyzdžiui, ten dainą ar neišleidžia singlą. Nu, jie iš to gali gauti visą gyvenimą pajamas. Ne, sportininkai dažnai, jų profesinė karjera labai trumpa, jie gauna labai didelės pajamas, o po to negauna pajamų. Nu, kažkas gali ten paskui save kitaip realizuoti, kažkokiam prekiniam ženklam atstovauti, gali gauti tas pajamas, jis truputėlį pakeičia savo veiklos sritį ir specializaciją, bet labai svarbu, vat, tame didelių pajamų ant tos bangos suprasti, kad jos tęsis neamžinai ir vat, taupyti. Ir gali atrodyti keistai, kodėl aš čia dabar per metus uždirbau milijoną ir man sutaupyti 900 tūkstančių, kodėl aš turiu čia taip sutaupyti. Nors iki tol gal gyveno ten per metus net to 100 tūkstančių niekada gyvenime neišleisdavo, žinai. Tai nepasileisti plaukų, net jeigu jų neturi, bet gyventi taip šiek tiek asketiškiau arba gerokai asketiškiau negu galima. Tai čia yra vat viena būdinga tų greitai praturtėjusių asmenų problema, kur jie tiesiog nesivaldo ir tai yra labiau psichologinė problema, nesugebėjimas valdyti savo norų poreikių, noras pasirodyti, vėl tas mano minėtas parodamasis vartojimas. Aš parodysiu naują automobilį, pasirodysiu prieš kaimyną, prieš kitas visuomenės grupės. Labai neskoninga. Pavyzdžiui, Švedijoje jie neturi tokį terminą jantelovent, kur nu, rodyti savo statusą daiktais, automobiliais, pinigais yra labai neskoninga, labai čia tik taip, nu, toks, kaip tik bus labai, labai, labai blogas ženklas. Tai, nu, tai tas kai kuriuose visuomenėse sluoksniuose yra, bet jis negali tapti tiek nevaldomas, kad po to nuveda į bankrotus. Bet tas pirkimas namo daug didesnių negu tau reikia. Žinai, mes gyvenam tokioj vat, visuomenėj, ten renkiesi tarp namo, ar tau reikia tavo šeimai 150 kvadratų, ar 200, nu gal norėtum 250, kad būtų svečių kambarys, o gal dar atskiras darbo kambarys. Toks suprantamos kategorijos yra. Tada žmonės, kurie staiga praturtėja, jie renkasi namą ne pagal savo poreikius. Pažiūrėkite, čia aišku labai būdinga Jungtinių Amerikos valstijų kultūrai ir tai parodomajam vartojimui. 40 megamųjų, 2 baseinai, 3 liftai, 17 garažų. Nu, vat, tokie namai. Tarnų namelis, svečių namelis, kaimynų namelis, žirgynas, zooparkas ir taip toliau. Taip, tai čia jau kalba yra ne apie tavo asmeninius poreikius. Tau darbas būtų apeiti tuos visus kambarius, atsiminti, kur kas yra. Bet visą tai dar reikia ir išlaikyti. Bet būtent tie, kai turi didelės pajamas, perka tos daiktus tam, kad parodytų, pasilygintų, demonstruotų kažkokį statusą, pasilygintų su savo kolegomis iš tos pačios socialinės klasės. Mm. Bet apie ką labai retai pagalvojama, kad tokio namo, vat, apie kurį mes čia kalbėjome, išlaikymas, ten reikia visos komandos, darbuotojų, valytojų, prižiūrėtojų, jo nusidėvėjimas, atnaujinimas, šildymas, vien baseinų valymai, ten nuolatinės yra tūkstantinės, dešimtatūkstantinės išlaidos kiekvieną mėnesį, kurios gal yra nieko baisaus ten, kai uždirbi milijoną ar kelis milijonus per metus, bet jeigu tos pajamos atslūksta, ten tada gali labai greitai tapti našta. Apie ką dar irgi reikia pagalvoti, tiek perkant nekilnojamą turtą, investuojant, yra mokesčiai. Dažnai
žmonės, kurie ne iš finansų pasaulio, jie apie mokesčius sužino daug vėliau, ar ne, jau kai tu nusipirkai ten trečią, ketvirtą namą, staiga supranti, kad yra ten Lietuvoje nekilnojamo turto mokestis, ar ten dar kažkas, ar ne, kur tada pradeda plaukti sąskaitos. Tai tu dažnai turtas, net jeigu tai yra investicija, nes aš išlaidas nekilnojamam turtui, aš jo ne, tai ir nelaikoma ekonomikoje vartojimo, ar ne, išlaidos bandelėms, morkoms ir net drabužiams yra išlaidos, aš vartoju savo šiandieniniams poreikiams. Pinigai išleisti būstui, būsto remontui, būsto renovacijai laikoma investicijomis. Tai yra, tu investuoji į tai, kas ateityje tau gali duoti gražą. Bet kai kalba eina apie itin prabangų turtą, tos investicijos gali irgi tapti našta. Ir netgi to turto kainos prieaugis gali būti mažesnis, negu tau kainuos jį išlaikyti nuolat, sumokėti visus mokesčius, jį atnaujinti ir palaikyti tokią būklę, kad jisai išsaugotų vertę. Tai bet dažnai tie netikėtai ar labai greitai praturtėję žmonės, jie tokių dalykų neįvertina, jau net nekalbant apie prabangius automobilius, kur prabangus automobilis dažnai gali prarasti savo trečdalį vertės tik iš salono išvažiavęs. Tai jeigu tu perki ne savo poreikiams kasdieniniams, tai, o pasidemonstravimui, tai yra labai greitas pinigų deginimas. Ar ne? Tai yra vienas iš būdų prarasti sunkiai uždirbtas pajamas. Esu skaitęs istoriją Markas Tvenas, Samuel Clemensas, rašytojas, irgi labai talentingas, vienas iš nedaugelio tų rašytojų, kur išgarsėjo dar būdamas gyvas, iš to gavo daug pajamų, buvo turtingas, bet irgi paskelbė bankrotą. Jo atveju buvo ne išlaidavimas, ne taškimasis ten į kairę į dešinę, bet jis jautė, sakyčiau, turbūt aistrą investavimui. Ir jisai 19 amžiui galimybių irgi buvo daug kur investuoti, daugybė revoliucijų, nuo geležinkelių iki dviračių, ir jis pirko įvairių naujų įmonių akcijas, investuodavo į tuos, kaip mes dabar vadinam, startupus. Magnetiniai telegrafai, visokios kitos inovacijos, kurios jį žavėjo. Ir daugelį atvejų jisai prarado tos pinigus. Tai irgi čia rašytojas investuoja į magnetinį telegrafą kažkokią. Bet visiems žmonėm, ir menininkam, ir pramogų pasaulio atstovam, ir sportininkam, ir ekonomistam tą irgi reikia žinoti taisyklę. Tai yra daug geriau investuoti, negu išleisti daiktams, kurių tau nereikia. Taip. Bet investuoti reikia irgi labai atsargiai, nemesti pinigų ten, kur nesupranti, ir dėl to, kad kažkas rekomendavo. Aplink turtingus žmonės sukasi patarėjai, konsultantai, unikalių idėjų siūlytojai iš karto, kaip skeriai, kaip vanagai suskrenda ir sako, žiūrėk, aš čia tau turiu gerą investicinį idėją. Tai, žinai, bet kas prie tavęs lenda ir tau paskambinę siūlo kažką pirkti, tai 99% yra sukčius, žinai, čia. Žmogus, kuris nori tave tiesiog apgauti, išvilioti iš tavęs pinigus. Taip, nu, žinai, puikių investicinių, jeigu yra puikiai investicinė idėja, jos nereikia brukti. Taip, būtent. Tai va čia labai reikia atsargiai tiems žmonėms, kurių amatas nėra finansų valdymas, jų amatas nėra suprasti, kaip veikia naujos technologijos, jie gavo pajamas iš savo kūrybingumo, iš savo atletiškumo, iš savo pastangų, iš kažko, ką jie padarė, ir jie visiškai nežino, kaip įdarbintos pinigus. Tai ten tų pasirinkimas patarėjų, kurie pasakys tau, kur įdėti, irgi labai turi būti atsargiai. Istorijoje daugybė pavyzdžių. Bet dauguma yra neigiamas. Taip. Ir va čia yra trečia priežastis. Tai pirma yra išlaidavimas perteklinis ten, kur tikrai nereikėtų. Antra yra nepamatuotos tokios investicijos į ten, kur nesupranti. Ir trečia yra sukčiai. Būtent aplink turtingus žmonės yra atskira profesija, atskiras amatas, sukasi visa gauja sukčių, kurie irgi yra labai talentingi. Labai talentingai pardavinėja savo idėjas. Moka tave įtikinti savo turimų projektų. Taip, bet jeigu mūsų žiūrovai kažkada praturties, tai reikia turėti omeny, kad yra trys didžiulės smegduobės, kurios milžiniškus turtus gali nunešti labai greitai. Ir dėl to pavyzdžių, čia mes žinai paminėjom kelis, bet yra tūkstančiai pavyzdžių, kuomet labai didelis turtus turintis, labai didelės pajamas gaunantis asmenys, labai protingi asmenys, jie bankrutuoja. O turim tokių pavyzdžių Lietuvoje? Turim tokių pavyzdžių Lietuvoje, taip. Nebadysim pirštais, bet ir Lietuvoje aplink turtingus žmonės, aplink talentingus žmonės sukasi tie, kurie kai kuriais atvejais tai yra
tikrai nesakau, kad tai yra visi ten, kurie sukčiai, bet yra tokie, kurie iš tiesų užsiema turto valdymu ir tą daro profesionaliai, bet ten visuomet sukasi ir tokių oportunistų, kurie nori dalelės kitų sėkmės. Nerijau, tu save laikai taupiu žmogum? Aš išleidžiu mažiau gerokai negu uždirbu. Ir aš didžioji dalis pinigų, kuriuos aš leidžiu, yra ne mano poreikiams, tai yra arba mano būstas, mano vaikų poreikiai, išslavinimas, tai ir daugiausia turbūt šeimininės kelionės. Tai aš nesu labai taupus, tikrai ten nesivaikau nuolaidų ir ypač kai kalba eina apie atostogas užsienyje, tai yra tos išlaidos, kurias aš labai vertinu. Ir netgi priskirčiau prie investicijų. Aš neatsimenu daiktų, kuriuos aš pirkau prieš 20 metų. Aš neatsimenu daiktų, kuriuos aš pirkau prieš mėnesį. Tai. Neatsimenu daiktų, kuriuos vakar pirkau. Gal pradėkim nuo to. Jie greitai užsimirsta. Aš daiktus atsimenu tada, kai man nepradeda, nebėra jų kur padėti. Tai čia tampa problema. Bet aš puikiai atsimenu visas savo gyvenimo kelionės į užsienį. Nuo pirmos iki tos, kuri buvo prieš 20 metų. Ir aš neatsimenu ne vienos kelionės, kurios nenorėčiau pakartoti. Tai, bet čia mano yra specifika. Tai aš tam noriu leisti pinigus, kitiem dalykam nenoriu leisti. Gali būti atskirai. Yra žmonių, kurios erzina kelionės, oro uostai, krovimai, įsidaiktų, ten, ypač dabartiniai pandeminiai aplinkoj, ten testai, susikiši, išsitraukia, ten vykęs, išvykęs, atvykęs. Tai visi žmonės yra skirtingi. Tai, bet tau kelionės yra investicija? Kaip ir, sakė, labai gerai investicija yra į vaikus investuoti. Taip, investicija į vaikus vienareikšmiškai yra ne išlaidos. Jeigu aš pasirenku ne valstybinę mokyklą, ne valstybinį darželį, o privatų, už ką reikia mokėti ir primokėti, tai žiūriu ne kaip į išlaidas, tai kaip į investiciją. Tikrai nesakau, kad valstybiniai darželiai, valstybinės mokyklos ar valstybiniai universitetai yra visada blogesni, bet aš sakysiu taip, kad reikia investuoti bent jau laiko, pasirenkant, žiūrint, kur, ką, su kuo, kaip mokysis tavo vaikai. O dabar noriu pristatyti savo praeitų metų didžiausią atradimą, tai shibzy.com. Shibzy.com tai patogiausias būdas užsisakyti prekes iš JAV, ir sutaupyti. Amerikos rinka milžiniška, prekių asortimentas didžiulis ir nuolat vyksta išpardavimai. Tai tam yra shibzy.com, kad jums užsakytų norimas prekes. Juk net ne visas prekes jūs galite tiesiogiai užsisakyti savo į Lietuvą. Ne visi e-shopai siunčia jums į Lietuvą. Tai ieškokite norimų prekių JAV, kelkite nuorodą į shibzy.com ir per 24 valandas gausite galutinės kainos pasiūlymą jau su visais mokesčiais. Tad jeigu aš nerandu Lietuvoje ar netgi visoje Europoje norimų maisto papildų, aksesuarų, rūbų prekių ženklų, keliauju į shibzy.com, įkeliu savo norimas nuorodas ir gaunu kainų pasiūlymus ir maždaug per 2-3 savaitės gaunu prekes į savo paštomatą ar savo nurodytą adresą. Esu labai lojali shibzy.com klientė ir prieš keletą savaičių užsisakiau maisto papildus, kurie yra tik tai JAV rinkoje. Tad rinkitės ir jūs shibzy.com ir gaukite prekes iš JAV, tai ko norite. Turime laišką iš mūsų klausytojos Justinos ir ji klausia. Aš kaip dviejų mažų vaikų mama, 4 ir 2, jau dabar galvoju rūpinuosi vaikų ateitimi. Nuo pat gimimo neleidžiu, o kaupiu atskirose sąskaitose vaikų gaunamus pinigus iš valstybės. Manau, nėra gerai taip kaupti juos sąskaitoje, gal protinga būtų juos įdarbinti, bet kur? Kur tai protingiausia būtų padaryti? Vieni pažįstami juos investuoja į kriptovaliutas, bet nei aš, nei mano vyras jomis nesidomim. Tai gal nebūtų protinga pinigus dėti ten, kur nenusimanai, o kiti draugai juos įdarbina į paskolų klubą. Dar kiti į kaupiamosius draudimus ir panašiai. Tai klausimas mano kaip ir aiškus. Kur saugiausia ir geriausia būtų laikyti vaiko pinigus, kad jų neprarasti ir bent jau tą pačią sumą išsaugoti, kol jie taps pilnamečiai?
Šitas klausimas ir man aktualus? Jo, čia atsakymas reikalauja daug pastangų ir daug laiko, bet aš tai šiaip labai noriu pasidžiaugti pats principas. Žiūrėkit, valstybė duoda vaiko pinigus. Taip. Tai taip yra šeimų, kuriams reikia papildomų pajamų, nes vaikų auginimas reikalauja daug išlaidų. Bet kai kurioms šeimoms tai nėra būtini tie vaikų pinigai, jie ten su savo įnamosiom pajamom atlygmais išsisuka. Tai vat sprendimas mamos tuos pinigus atidėti, vaikų pinigai, vadinasi vaikų pinigai, reiškia skiriami vaikams į kažkokią atskirą sąskaitą, kurią galbūt ten 18 gimtadienio proga. Tu padovanosi prisijungimą prie tos sąskaitos. Nu, tai su sąlyga, kad išmokysi iki tol vaikus elgtis su pinigais, nes čia irgi gali būti toks momentas, kai 18 metų vaikas gauna... Didelę sumą, nes jau ten būna mama daug prikaupus. Taip, tai tada pats į brangiausias, prabangiausias automobilis, ar ten dar kažkoks, ir mamos ten 20 metų pastangos nueina vėjais. Tai čia reikia tą labai atsargiai, bet šiaip tai principas labai, labai sveikas, ar ne? Vaiko pinigai, man tarkim, nereikia jų į namuose išlaidom, tai aš juos taupau. Ir natūralus klausimas, ar ne, ar užtenka, jo, ar tik tai laikyti kažkokioj sąskaitoj, ar juos kažkur investuoti. Tai ir va tas buvo labai geras toks klausimas, kur geriausia ir saugiausia. Kai kalbam apie investicijas, yra du tokie baziniai rodikliai. Yra saugu, arba taip sakykime, yra rizika ir graža. Uh-huh. Tai yra kokio lygio rizika ir kiek tu gali uždirbti. Uh-huh. Ir jie yra žengia koja kojom. Jeigu yra saugu, tikrai žinai, kad niekur nedings tie pinigai, tu ten daug neuždirbsi. Uh-huh. Jeigu kažkas sako, kad žiūrėk, čia yra kriptovaliuta, kuri tikrai pabrangs 100%, tai ten žinai 99%, kad jinai nepabrangs. Ir bus nulis, ar ne? Taip. Tai visur, kur yra didelė graža, ten yra didelė rizika. Ten, kur ekspertai sako, kad čia tai tikrai žiauriai gera investicija, tai galiu sakyti, kad čia tikrai yra geras sukčius. Kuris... Bet čia nesaugu yra labai. Nes nieks nežino iš tikrųjų, kur yra. Nieks nežino ateities, nieks nežino, kas brangs, kas pigs, tai gal kažkurios kriptovaliutos įsitvirtins, kitos nunyks, bet tai tikrai nėra pati saugiausia investicija. Tai yra labai didelės rizikos eksperimentinis aktyvas su daugybė sukčių besisukančių, sklaidančių. Ir Lietuvoje čia turėjom pavyzdžių, ir pasaulyje daugybė pavyzdžių, kaip sumesti pinigai pavirsta labai greitai į nulį. Tai tą reikia irgi nuo labai ankstyvo amžiaus irgi galima jau paaugliams pasakyti, kad jeigu tu kažkur investuoji, tai kažkas sako, kad bus didelė graža, tai žino, kad ten yra didelė rizika. Gali rizikuot, bet nusiteik, kad gali būti ir labai prarasti pinigai. Dabar... Vėlgi, tie ilgai kaupiami pinigai, nu turbūt, kai sukaupi ten 100 000 ir 2 000, sunku pasakyti, kad investuok į nekilnojamą turtą, ar ne, tai ne ta suma. Kažkuriam etape ten gal po 10 metų jau bus galima ir investuoti. Arba gali investuoti į nekilnojamą turtą, yra nekilnojamo turto fondai, kur valdomas yra nekilnojamas turtas, negyvenamosios paskirties, pavyzdžiui, komercinės paskirties, biurų, ten dar kažko. Yra galimybė investuoti į tuos vadinamus įvairiausius vertybinius popierius, fondus, akcijas. Ir aš čia priminčiau tą antrą taisyklę. Pirmoji tai yra rizika su graža, rizika su pelnu eina visą laiką koja kojan. Antra, tai yra diversifikavimas. Nu, nereikia visko sumesti į vieną vietą. Uh-huh. Tai kai jau ten ta suma yra didesnė, dalį gali palikti likvidžių lėšų, kažkur ten rasti, kur mokamos yra palūkanos vienos ar kitos, dalį investuoti į akcijas, galbūt, jeigu neturi noro ir jeigu ten gilintis, kokią čia akciją rinktis, tai yra akcijų fondai susieti su indeksais, tai yra, pavyzdžiui, investuoja į Europos akcijas, ar į JAV didžiausių įmonių akcijas, ar į technologinės akcijas. Nu, toks, kur išskaidomi tie pinigai per daugybę įmonių yra minimizuojama rizika ten kažkokio vieno ar kito bankroto ar nuvertėjimų. Tai vat tų instrumentų yra, jais galima su jais susipažinti ir pamažu tos pinigus nukreipti. Mes gyvenam aplinkoje, kur kainos nuolat kyla, tą ypač dabar matom labai gerai, didelė infliacija, reiškia, tų pinigų perkamoji galia mažėja. Už tos pinigus, kuriuos turi šiandien, ateityje nusipirksi mažiau. Tai reikia kažkaip juos įdarbinti, kad jie auktų, uždirbtų kažkokią gražą. Ar tai bus dividendus mokančios akcijos, ar kažkokie skolos vertybiniai popieriai, kurie moka palūkanas, ar dar kiti instrumentai. Čia turbūt reikės galbūt atskiros laidos, bet esmė tame, kad na, periodiškai investuojant, nukreipiant tas lėšas, išvengia ir tų didelių sviravimų. Čia gerai yra tai, kad kalba eina ne apie... Yra labai sudėtinga atsakyti į klausimą, kai sako, nu, aš dabar čia pusmečiui turiu neįdarbintų pinigų, ką daryti.
Per pusmetį gali bet kas, žinai, ir ten tos akcijos gali atpikti, ir ten nekilnojamas turtas gali susiruoti bet kurią pusę. Bet kai tu investuoji 10-20 metų laikotarpiui, jeigu pažiūrėtum istoriją, tai, nu, tai vis tiek kartu su visų prekių ir paslaugų kainų kilimu kyla ir nekilnojamo turto kainos, ir daugybės vertybinių popierių kainos. Tai jeigu tik neužmiršti tų dviejų bazinių taisyklių, rizika ir graža ir diversifikavimas, tai yra paskleidimas ne tik tai ten ar ten ar ten, kur išvardinta, bet truputėlį plačiau, tai tuomet minimizuoji savo visas rizikas. Tai tu atsakei šiandien man į labai daug klausimų, manau, ne tik tai man, bet ir mūsų žiūrovam, tai ačiū tau labai. Ačiū. O mes su Nerijum norim asmeniškai padėkoti šiai vietai, kurioje dabar esame, tai Galdiko muziejus, esantis Vilniuje, Arklių 20. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito sekmadienio. Iki. Thank you.